Sveiki, šiandien norėčiau pristatyti mankštą, kurioje mes atliksim tempimo pratimus. Tempimo pratimai yra visų pratimų pradžia ir pabaiga. Tad labai svarbu tempimo pratimus daryti kasdienybėje. Pristatysiu tempimo pratimus, kurie yra visom raumenų grupėm ir kviečiu daryti kartu. Dėsim rankas ant kojų ir pradėsim tupčiot labai lengvai judesiukais. Niekur neskubam. Kvepuojam, sėdmenis stumiam atgal, nugarą laikom tiesą. Toliau pajungiam rankas. Visas, ne vien riešus, visas rankas galim aukščiau, galim žemiau. Pajudinam. Toliau statom dešinę koją atgal, priekinė lieka sulenkta ir siekiam tarpumentį. Šičia įkvepiam, koją pristatom, iškvepiam. Kita koja statom, įkvepiam, priekinė koja sulenkta ir iškvepiam. Gerai? Kojos pečių plotyje, kojų pirštukai žiūri į priekį, pasilenkiam, abi kojas dedam virš kelienų ir su dešinė ranka atsidarom, įkvepiam, pasižiūrim į ranką ir grįžtam atgal, iškvepiam. Ta pati kartuojam su kita, įkvepiam ir leidžiamės iškvepiam. Dabar suaktyvisim kojos, pajudinam visas, pradedam nuo pėdų. Kylam, visą šlaunį išjudinam, judinam. Kvepuojam normaliai. Su kita. Laikom pusiausvyrą. Vėl kojas pečių plotyje, pasilenkiam žemyn. Kaklas galva laisvi ir išjudinam visą viršutinę dalį. Kvepuojam. Paleistas kaklas galva. Ir išsivyniojam. Ir pratempiam šonus, vieną ranką spaudžiam žemyn, kitą ilgą įkvepiam ir suspaudžiam kumščius, leidžiam jo žemyn, iškvepiam. Tas pats su kita puse, įkvepiam ir spaudžiam kumščius, iškvepiam. Ir ištempiam visą kūną į viršų, įkvepiam, galim pasistiepti, leidžiam žemyn, iškvepiam. Ačiū, kad dalyvavot kartu. Darykim tempimo pratimus kiekvieną dieną.